Sveiki. Sveiki. Šiandien mes sutinkime gaminti valgyti iš ištrauktų maisto produktų. Ir dadėjom dar šeštą produktą, kuris yra kiaušinis, kurį mes išvirsime. Mūsų patiekalas šiandien vadinsis karštibarščiai, kurie bus, jūsų sudėtyje eina bulvės, kurias virsime, cukraus pudra, kad būtų saldžiau, agurkai, bulka, ir žinoma šaltibarščių kefyras. Taip, kad negaiždami laiko, mes pradedam gaminti. Tai pradėsim nuo to, kad pradėsim virti bulvės ir taip toliau. Gerai, dalyvaujam. Ir kol jos neišveriam, mes net per daug nieko nepadarysim, nebent galim paruošti batoną, kuris bus kaip užkandėlė prie karštibarščių. Mes turim paruošti paprastai. Keptuvė ir palyginamai paketinsim šiandien. Keptuvė įkaito, metam bundelį kepti. Nesudaužyk. Tai atėjo laikas turbūt pavartyti batoną. O, kaip gražiai apskrudęs, kaip auksų spalvota, kad negaliu. Tai kad iškintesnį šuolį paskrudę, tikrai galiu. Gražiau. Man tai patinka, tai galim kitą to minkštą. Kas verda? Bulvės? Kaip? Dar reikia. Kietokas. Dar reikia. Štai čia yra kiaušiniai. Pavartysim. Dar reikia 5 minučių. Na, kažkur tam, jo, reikia, kad būtų kieti. Tai ką, aš manau, kad galim pradėti agurkus. Jo, tas laikas dabar atėjo agurkams. Kad tik įkaitus kaip turi. Nes paigis labai? Ne, neturėtų. Tada biškai pravartom agurkus kepančius. Galiu pasakyti, nevariau, kad tokį skanų aromatą gali skleisti agurkai kepami. Jo, va. Rušak, rimtai skanėti. Patariu visi pavaryti pasikėti agurkai namus dėl gero aromato. Ką, atėjo laikas pažiūrėti, ar kiaušiniai išvirė. Matome, pažiūrėkite, jau ir sutrūkė, tai vis išnerė. Sutrūkimas yra kiaušinių požymis. Dabar ką? Pagrindinis dalykas tai paruošti karštibarščių skystį. Varom. Ne, tik atbėga. Jis neįsidėtas. Milka, ja, agurkai. Noriu čia perduoti linkėjimus Gordonui Ramsay. Manau, jis įsivyšto valis tai, ką mes darom. Noriu, kad negražu žiūrėti. Tai spalva. Bulvytės ir tenais. Bulvytės kažkodėl įvendė. Patrinkime visiškai. Nu man gerai, vaizdas iš tikrųjų man gražus. Nu kaip česnakinis padažas. Kebabam padažas, kuriam gal ne. Ką? Paskanaujam? Aš pradėsiu taip angliškai skanauti. Čia tu pamirki dabar sėdė. Jo, pamirkite, gerai. Jo, man nėra kažko. Ai, tiesa, cukraus pudra. Oi, tuo nepanaudojo mūsų galinčio produktą. Man ir čia visur. Plėšia, kad tu neskubėk. Dėk čia visą. Va. Va. Gerai, duosiu. Gerai, užteko čia, užteko. Man atrodo irgi užteks čia visą. Taip, pažiūrėjau, papalvantą. Gal ir šitą galą dar pamatysi. Manau, saldu visai. O kiaušiniai virsta. Šiaip, įdomus skonis, ne? Verta būtų šiaip tie irgi pabandyti. Ne.
Iš tikrųjų verta. Valgo, valgo. Tikrai skanu. Bulka cukraus pudra labai skanu. Čia, bet čia. Čia nereikia ne bulkos, čia va. Čia užtenka žiūrėk valgyti. Koks delikatesas, va. Aišku, gali būt daug, žiūrėk. Kiaušiniai, baltymai, gerai. Bulvės, gerai. Kefyras, kad gerai. Agurkai, bet gerai. Viskas yra gerai. Kitos valgys, kitos, bet skonis kaip piedu, ne? Man tai skanu, va. Jo, tai ką, paragaukit ir jūs, pasigaminti tokį patiekalą. Jo. Pagaminti šiam patiekalą reikės 6 produktų. Jo, raugintų agurkų, bulkos, cukraus pudros, bulvių, šaltibarščių kefyro ir kiaušinių. Ir visamoje viskas gaunasi karštibarščiai. Kaip sako, šaltibarščiai vasarą, o karštibarščiai žiemą. Tai va, sušildykit savo vidų su šiuo nuostabiu maistu gaminiu. Ačiū, kad žiūrėjote ir buvote su mumis. Iki kito karto.